Tai ką, sveiki NBA gerbėjai, praėjo kiek daugiau nei 2 mėnesiai nuo to, kai Lakers iškėlė NBA čempionų taurę ir jau visai neužilgo pradedam su nauju sezonu, o man jį aptarti, artėjantį naują sezoną padės, kaip aš pavadinčiau, Lietuvos krepšinio poetas. Nes komentuojant tokių perlų, Rokas pažiūrė, kad tikrai cituojama yra ir internete plaukė daug jos parnuotų frazių. Ir šiaip manau, kad žmogus, už kurį vargi ar kas nors žino daugiau apie NBA, tai labas Rokai. Sveikas gyvas Harry, sveiki visi gyvi įsijungę šią NBA iki sezoninę ir jau tokią vos suspėjusią, bet spėjusią apžvalgą. Taip, dabar tas pasveikinimas, žinai, sveiki gyvi, labai toks... Sakau, mano mėgstama frazė, būkite pasveikinti, dabar įgavo visai kitą prieskonį, kitą atspalvį, kad kaip kad kažką paspalvinti, kad būtų spalvotas, tai pasveikinti, kad būtų sveikas. Mhm. Tai... Žodžiu, stengiuosi sveikinti visus kiek įmanoma aplinkui ir laikytis saugumo nurodymų. Tai va, turėsim 8 dalių sezono pristatymą, suskirstysim į rubrikas, tai va, pirmoji tokia, jeigu anksčiau šitą rubriką vadinosi tarp sezonis arba vasaros darbai, tai dabar su vasara nieko bendro, vasara vyko rungtynės, tai rudens žiemos darbai, derlius, jeigu taip, galima pavadinti. Rudens gerybės. Rudenėlio gerybės. Tai va, pradėkim nuo gal mainų, kurie labiausiai, gal ryškiausiai apdainuoti buvo ir kokia tavo nuomonė, jiegi teisingi, neteisingi, čia kurios komandos išlošė, tai vienas man tokių gal ryškiausiai buvo Deniso Šriuderio. Va, šiaip įdomu dėl to tarimo, ne, Šriuderio, nes aš kalbėjau ten su draugu, kuris kalbėjo su vokiečiu, tai kaip ir sako, kad visiškai nepagal taisyklę tas Šriuder. Taip, Šrioderis yra, jį buvo kancleris Vokietijos, buvo Gerhardas Šrioderis, mhm. Ir identiškai besirašančią pavardę, bet pats Denisas yra sakęs, kad jis nori, kad jį vadintų Šrioderiu. Tai čia, nežinau, galbūt kaip pas mus irgi yra buvę krepšininkų, kurių pavardę kirčiuoji vienaip, bet jisai pasako, kad ne, vat, aš su noriu, šalenga, atsimenu, šalenga. Ja, šalenga, kulboka, žodžiu, tokių variantų yra. Tai čia kažkas turbūt panašaus ir... Manau, kad nesuklysi, sakydamas, nei Šriuderis, nei Šrioderis. Šrioderis yra gramatiškai teisingai, Šriuderis yra pagal žaidėjo pageidavimus. Kalbant apie pavardę, tai neaišku, kaip ten yra. O kaip tu manai Los Angeles Lakers komandoje, ar yra aišku, kad jis ten tiks ir duos stipriai naudos? Manau, kad naudos tikrai duos. Šriuderis leis pailsėti Lebronui, kai jisai sėdė ant suolo. Tuo pačiu nuims tiek nuo Lebrono, tiek nuo Anthony Daviso pečių nemažai naštos. Vėliau dar, aišku, buvo paimtas ir Montrezas Harrellas, bet jeigu nesiplečiant pernelyg plačiai. Būtent apie šitos mainus, va, tarkim. Jo, jiems reikėjo tokio žaidėjo, jiems reikėjo žaidėjo, kuris galėtų kontroliuoti kamuolį ir susikurti metimą pat sau, ko jie daugiau visiškai neturėjo be Lebrono ir Daviso, nes tiek Caldwell Pope'as, tiek Danny Green'as, tiek, nežinau, Caruso, tiek Rajonas Rondo, visi jie yra arba tik tai kitų galimybės išnaudoti sukurtas galintys žaidėjai, arba tik tai sukurti kitiem, bet nesukurti pačiam sau. Tokio žaidimo stiliaus krepšininkai, tad Šriuderis, būtent, vat, sakau, tokio tipažo žaidėjas jiems tikrai turėtų tikti ir turėtų sustiprinti jų puolimą. Atidavė Leikeriai šitose mainose nelabai daug, Danny Green'o ir 28 pika. Danny Green'as yra vienintelis žaidėjas, kuris dabar yra laimėjęs back-to-back čempionų žiedus, taip kad... Kaip kad kažkada buvo tas, kur Warriors, kai užkrito dabar. Warriors ir po to Raptors. Taip, tuoj pasakysiu, ar tai ir buvo Alfonso McKinney. Ne, man atrodo, tai buvo McKinney. Kitas žaidėjas. Kažkoks tiek nesvarbus, kad nelabai Patrikas atsimenu. Mako. Patrikas Mako, taip, teisingai. Volos ir Vesbrukas apsikeitė komandomis. Kaip tu žiūri šitos minus, čia kažkas išlošė, pralošė, nes taip atrodo, kad gan apylygiai, bet abu kažkokių sukretimų komandai neturėtų dėl to įvykti. Nu, kaip. Iš vienos pusės žiūrint, Vašingtonas nusimetė blogiausią kontraktą lygoj ir tuo pačiu žaidėją, kuris nežaidė porą metų. Ir kuriam mokė už sėdėjimą ant sofos. Jo. Ir tuo pačiu krepšininką, kuris turėjo tų chemijos problemų su Bradley Beal, su apskritai likusią komandą dar seniau, tuo metu, kai žaidė. Buvo ir Marcinas Gortatas, turėjo beefą Twitter'yje, žodžiu, apsižodžiavimą, susikoliojimą su Johnu Wallu. Tad iš tos pusės žiūrint, jie prisegė tik tai vieną pirmo rato šaukimą ir nusimetė Johną Wallą ir gavo Russellą Westbrooką, kuris vis vieną pakelia komandos lubas, ypač rytų konferencijoje, jie pasiekti gali daug daugiau, jie dabar, jeigu jie nepatektų į atkrintamąsias, tai būtų didelis nusivylimas, jeigu jie būtų nepatekę į atkrintamąsias su Johnu Wallu, tai būtų buvo
netokia ir didelė sensacija. Tad akivaizdu, kad Wizards, sakykime, dabartyje laimėjo, kaip bus žiūrint į ateitį, bus kitas klausimas, galbūt ir tas pats Bradley Beal'as bus iškeistas kažkada netokio ir tolimoje ateityje. O žvelgiant iš Houston Rockets pusės, na, tai apskritai, jie pralošė Westbrook'o mainus dar tada, kai jie gavo Russell'o Westbrook'ą, kadangi atiduoti 4 šaukimus, tiksliau 2 šaukimus ir 2 teisės apsikeis šaukimais, ir Chris'ą Paul'ą, už kurį dar gavo naudos Oklahoma iš Phoenix'o, o tu žodžiu, na, nuėjai žiauriai į minusą su tais mainais ir dabar faktiškai nuėjai dar į minusą, na, ten situacija tikrai yra labai sunki. Ir vienas dalykas, kuris man labai įdomus, yra tas, jog Jamesas Hardenas, kalbam, jog va, susirovė su Dwightu Howardu, susirovė su Chris'u Paul'u, nemanau, kad susirovė su Russell'u Westbrook'u, tiesiog ir Russell'as Westbrook'as suprato, kad jis nenori žaisti su Hardenu ir Hardenas irgi turbūt norėjo daugiau, dar daugiau kontroliuoti kamuolį savo rankose. Ir sakau, tai nėra kažkokia sąmokslo teorija, bet jeigu tu, sakykim, nu, vat, tu valdai klubą, kuriame yra Jamesas Hardenas, kuris raunasi su visais iš eilės, ir tu galvotum, nu, vat, kaip norėčiau paimti, vat, pavyzdžiui, du tokius bičius, su kuriais, jeigu tu bandytum rautis, tave žiauriai nuleistų ant žemės greitai. Ir tokius, kurie nesitsatskintų, kuriem būtų nusispjaut, kurie tu čia žvaigždė, ne žvaigždė, kurie, nežinau, tau nebijotų ir per ausį užvažiuoti reikalui esant rūbinėje. Tai Jonas Wallace ir DeMarcus'as Cousins'as, kurie žaidė kartu universitete ir prieš 10 metų kartu atėjo į lygą ir daug metų šnekėjo apie tai, kaip norėtų žaisti kartu, tad jie jau yra darinys toje komandoje, kur plus Hardenui praleidus prieš sezoninį etapą ir dar ir dabar nerungtyniaujant su komanda, net tik apsilankius treniruoti pirmą kartą, man rodos, mūsų šito įrašo metu. Tai yra, na, bus labai įdomu stebėti, kaip atrodys būtent ta chemija Houston'e. Ir vienas dalykas, kuriuo daug kas, na, sakykim, beveik vienbalsiai vardina, kad labai gerai atrodo Jonas Wallas. Wallas atrodo fiziškai gerai, tačiau žaidimo stiliumi, kiek teko žiūrėti iki sezoninių, na taip, turbūt tai yra ta situacija, kur žaidėjas tiesiog pats prašė vyriausio trenerio, kad aš noriu gauti didesnių krūvių, noriu apkraut kūną, kad jis vėl įprastų prie na, NBA rungtynių tempo, kadangi buvo rungtynių, kur pirmame kelinuke jis sužaidžia 10 minučių ir tik tai tada sėda ant suolo ir per tas 10 minučių išmeta kokius 15 metimų. Tai iš vienos pusės žiūrint, tai suprantama, kad jisai nori tiesiog būtent atsigauti fiziškai, iš kitos pusės su Jamesu Hardenu tu tikrai taip nepažaisi. Tad kaip jiem ten pavyks irgi susilipinti yra didelis klausimas ir su Rockets, na, apskritai, tai jie gali ir išeiti į atkrintamąsias, gali būti ir pakankamai aukštai, na, ne taip aukštai kaip pastaraisiais metais, bet, na, bent penktoj, ketvirtoj galbūt pozicijų vakaros ir tuo pačiu taip pat drąsiai gali net neišeiti į atkrintamąsias ir tai yra viena iš sunkiausiai nuspėjimų komandų šiais metais. Chris'o Paul'o prisijungimas prie jaunųjų Phoenix'o Suns mainų būdų iš Thunder'io atvyko. Kaip tu manai, tai yra tai, ko Sansam reikėjo? Sansai labai stipriai įsikvėpė savo pasirodymų burbulę. Jie buvo vienintelė nepralaimėjusi komanda, 8-0, bet ir su tom 8 pergalėm jie tiesiog nesugebėjo panaikinti skirtumo, kurį jau turėjo prieš atvykstantį burbulą ir neišėjo atkrintamasis. Labai rizikingas žingsnis, atsižvelgiant į Paul'o amžių, traumų istoriją ir kontrakto dydį, šitų trijų dalykų kombinaciją, bet aš labai džiaugiuosi šituo ėjimu, man asmeniškai jis labai patinka ir Phoenix'o Suns bus viena tų komandų, kur bent jau sezono pradžioje tikrai su malonumu žiūrės labai daug kas ir tikiu, kad jie tikrai gali nuveikti labai daug. Labai daug kas kabo ant Chris'o Paul'o sveikatos. Nes viena trauma ir tu irgi lygiai taip pat gali subirėti labai greitai, bet jie turi potencialą, nežinau, žimti iki trečios vietos vakaruos, jeigu viskas sukrenta tikrai labai gerai. Ir taip pat tai yra komanda, kuri 10 metų nežaidė atkrintamosiose, tad pamatyti vėl konkurencingus Phoenix'o Suns, pirmą kartą nuo Steve'o Nash'o ir Amare Stoudemire'o laikų, norėtųsi, kadangi tai vis tiek yra klubas, kuris istoriškai yra vienas iš geriausia pergalių pralaimėjimų procentą turinčių klubų visoj lygoj. Ir pamatyti juos vėl grįžtančius iš Arizonos dykumos ir to beprotiškai karšto miesto, kur ten pavasarį jau net niekas nebūna dieną lauke, o tik tai sėdi su kondicionieriais, nes ten plus 40 ir panašiai. Na, iš tokios tos irgi išskirtinės aplinkos, jeigu ateitų komandai... Death Valley, man atrodo, ar ne Arizona ir yra. Taip, taip. Phoenix'as nėra mirties lėnyje, bet yra visiena netoli nuo tenai. Tad
Tad taip, labai karšta aplinka ir tikiuosi, kad labai karšti bus ir rezultatai šiais metais. Labai gražus man jų penketukas su Eitonu, kuris turėtų su Krisu Polu irgi... Lob City is back? Iš dalies vėl Krisas Polas ir Diandre. Taip, vėl taip. Kabinti viršų ir jau susirinkti reikia tik Eitonu. Visai gražu, bet Devinas Bukeris, žinoma, yra tai, ko Klipperiai niekada neturėjo Lob City eros metu. Ir iš jo irgi tikiuosi labai, labai, labai gero sezono šiais metais. Plus trečioj, ketvirtoj pozicijoje Michaelas Bridgesas, Cameronas Johnsonas, žaidėjai, kurie pataiko iš toli ir gerai gynasi. Na, starto penketas atrodo Šarifis labai smagiai sukomplektuotas ir universalus ir galintis būti labai pavojingu bet kam. Dabar vat, jokinga situacija, nes kalbėjom apie Bucks ir mums besiruošiant filmavimui atėjo žinia, kad Janis pratėsė visgi kontraktą. Tu, ir norėjau klausti... 20 sekundžių iki filmavimo pradžios. Taip, ir norėjau klausti, Roko, ar kaip tu manai, ar su Jrue Holiday Janį įtikino, kad pagaliau gavo tą žaidėją, su kuriuo Bucks gali kažką pasiekti. Tai panašu, kaip ir atsakė į klausimą. Dabar bent jau Bucks gali keturgubai lengviau atsikvėpti, ne tik dėl to, kad Janis liko komandoje, kas buvo jų pagrindinis uždavinys, na, nežinau. Svarbiausias dalykas gal netgi klubo istorijoje potencialiai, bet tuo pačiu, kad tas visas fiasko ir absurdas su Bogdanu Bogdanovičium, kad jiem nekainavo Janio Antetokumpo, tai yra turėtų būti dar papildomas palengvėjimas, kadangi žinom tą situaciją, Bogdanas turbūt 20 minučių pabuvo Milwaukee Bucks krepšininkų, kol paaiškėjo, kad jis nėra Milwaukee Bucks krepšininkų, dabar jis atsidūrė Atlantoje ir galiausiai, na, sveikinimai Milwaukee'ui, jie padarė tą, ką jie turėjo padaryti. Šiaip pernelyg nesu nustebęs, nes Janis apskritai yra labai netipinė NBA superžvaigždė, vien dėl to, kaip jisai užaugo, kokioje aplinkoje, nelegalūs imigrantai tėvai iš Nigerijos Graikijoje, kur, ten, nežinau, be elektros, be karšto vandens, dažnai be vakarienės, žodžiu, visiškai be pinigų, ten su broliais pardavinėdavo turistams laikrodžius ar dar kažką, bet ką galėdavo gauti, žodžiu, ir... Na, kažkokia dokumentika gal yra apie Janį? Yra, žinai, kas yra Adriano Vojnarovskio, yra, jisai turi The Vouch Pods podcastus savo tinklalaidės ir ten yra trijų berods dalių po pusvalandį apie Janio biržą. Apie tai, kaip Janis dalyvavo nuo jokų biržai, ten pasakoja tiek pats Janis, tiek Tanasis, tiek agentas, tiek jo ten treneriai Graikijoje, tiek Atlantos atstovai, kurie pasirodo buvo nu, įsitikinę iki paskutinės akimirkos, kad jie gaus Janį ir jie vieninteliai faktiškai buvo 100% žinojo, kad čia yra žmogus, kuris gali iki MVP lygio traukti. Dar vienas žmogus, beje, iš tos pačios dokumentikos tokia pašalinė truputį detalė, bet man pasirodė labai įdomi. Tuometinis Orlando Magic generalinis vadybininkas Robas Henniganas sakė, kad jo, mes turėjom antrą šaukimą, mes pasirinkom Viktoro Oladipo ir aš neėmiau Janio vien dėl to, kad man pritrūko drąsos. Nes pirmas šaukimas buvo Anthony Bennettas, kuris buvo iš niekur, ir jeigu tu dar antrų šaukimų imsi kažkokį graiką iš antros lygos, tada tai būtų sulaukę labai daug tos atsakomosios reakcijos. Ir sakau, iki paskutinės akimirkos Atlanta, kuri turėjo kelintas buvo berods 16 šaukimas, tikėjo, kad jie pasims Janį, o 15 šaukimų jį pasėmė Bucks visiškai iš oro. Tiesiog išėjo, kad šitą. Tai žodžiu, irgi labai labai įdomi istorija ir labai rekomenduoju paklausyti dar ir iš tos pusės, kad pavyzdžiui, naujokų biržą jie sėdi su Tanasiu, sėdi Janis ir kur išeina Tuomet dar Davidas Sternas, tai buvo paskutinė jo pranešinėta birža, savo pirmų šaukimų, Cleveland Cavaliers pasirenka Anthony Bennettą. Ir Janis pasilenkė prie Tanasio ir sako, tai čia viskas jo, mes čia pralošėm jo, jau galime eiti. Ne, sėdėk, ramiai, būk, nu žodžiu, jis nieko nežinojo apie NBA, krepšinį irgi pradėjo žaisti vos ne 15 metų ar panašiai, tad sakau, labai įdomi Bresto istorija. Bresto dokumentinis filmas jau matau. Atipiška, labai nesandartinė ir todėl ir tai, kaip jį pasitiko Milvokyje, kaip jisai ten iš karto jautėsi kaip namie, kaip ten visas, žinai, gera širdiškumas, kurį jam žmonės parodė, jisai užaugo visiškai be to, absoliučiai be to, labai labai sunkiomis aplinkybėmis. Tad tai, kad jisai norėjo tenai likti, manau, kad buvo na, neturėtų stebinti nieko, nes būtent įsivaizduojant tai, kad iš kokios to aplinkos ateini, kur dažnai eidavai miegoti nevalgęs, nes tiesiog nebuvo ko. Mhm. Ir čia, kur tave, sakau, pasitinka, apgyvenina, prižiūri, rūpinasi ir taip toliau, na, tu automatiškai nori atsidėkoti tiem žmonėm už tai, ko tu niekada gyvenime iki tol nebuvai pajutęs.
Realiai turėdavau visada du alkius ir tiesioginį alkį ir alkį kažką pasiekti, tai dabar, kai vieno nebeliko, gali koncentruotis į krepšinį. Tai Maslow poreikių piramidė, jo, dabar jau saugumas yra užtikrintas, turi kur gyventi, nesušalsi mirtinai, nuo bado nemirsi, dabar jau gali spardyti užpakalius NBA aikštelėse. Puiku, dabar pakalbėkim apie kontraktų pasirašymus. Aš išskyriau tris, kurie man atrodo geriausi, tokie, kur pagal vertę. Atrodo, kad čia puikiai sudirbta organizacijoje. Labai įdomu. Christian Wood Rockets. Už per 3 metus 41 milijoną mokės, Pistonsose iššovė. Ir nėra dabartiniais mastais labai dideli pinigai. Bet manau, kad visai gali sužibėti. Kaip tu manai? Taip, Rockets pakeitė vyriausiai trenerį. Rockets pagaliau nežais Maiko D'Antonį to sisteminio tokio žaidimo, kuris... Nu, tiesą pasakius, mane tai erzindavo, ypač pastaraisiais metais, kur, nu, kiek tu gali žiūrėti, kaip Hartenas žaidžia vienas prieš vieną. Nu, tiesiog įgrįsta. Aiso ir viskas. Taip, ir dabar, taip, jie turės tą žaidėją, kuris gali žaisti ir vidurio polėjų, gali žaisti ir sunkių kraštų, ką darė Detroitą kurį laiką iki Andre Drummondo išsiuntimų į Clevelandą. Tad teoriškai jis gali žaisti su DeMarcus, su Kazincu, arba Kazincas gali kilti nuo suolo ir būti vienu geriausių šeštų žaidėjų lygoj. Manau, kad būtent tam stilistiniam pokyčiui, kurį Stevenas Silasas, naujasis treneris į sieną, planuoja įdiegti vienai par kitaip, manau, kad išeis į naudą Christiano Woodo įsigijimas. Apskritai turbūt labiausiai šitoje situacijoje džiugina tiesiog paties Christiano Woodo pasiekimas, kadangi žaidėjas turbūt šeštoj komandoj per 6 metus NBA lygoje dabar atsidūrė ir pagaliau įsitvirtino po daugybės negarantuotų kontraktų, atleidimų, galygos ir, žodžiu, irgi labai daug tokio balansavimo ant iškritimo visai iš NBA. Kur made it. Kelionės į Kiniją, taip, jo, pagaliau made it, pagaliau turi kontraktą solidžioje organizacijoje, sakykim taip, nors dabar pastaruoju metu tas solidumas kiek slopsta, bet vienai par kitaip, sakau, labai džiaugiuosi dėl paties žaidėjo, ar Rocketsam į naudą, manau, kad taip, dar plus, žinoma, turim išsiaiškinti iki galo, kaip baigsis su Jamesu Hardenu šiais metais. Fredas Van Vlietas, Raptors, Raptoriai tokie bebyrantis, tai desperatiškai reikėjo išsaugoti tą Fredą ir jo vertė buvo tikrai neblogai pakilusi, ne viena komanda jo norėjo, bet jis visgi liko, žinom, kaip sunku į Torontą atviliot žvaigždes. Tai 4 metai 85 milijonai per daug, ne per daug? Ne, tiesą pasakius, aš maniau, kad kokie nors Nixai mes dar daugiau pinigų link Freddy Van Vlieto, kad galėjo siekti faktiškai ir 100 milijonų už 4 sezonus. Tad džiaugiuosi iš tikrųjų, kad jį išsaugojo Torontas, džiaugiuosi ir dėl Toronto, ir dėl Freddy Van Vlieto, kad jam nereikia žaisti būtent Nix ar Pistons ar dar kažkur bandyti tap tuo žmogum, kur tau moka labai didelę sumą, tu dabar turi prikelti šitą klubą, kuris merdi jau eilę metų. Tad tai, kad tu likai konkurencingoje aplinkoje, kad tu galėsi ir toliau žaisti savo pažįstamoje aplinkoje, su savo pažįstamais žaidėjais, yra didelis pliusas ir plius ir kontraktas. Žaidėjas, kuris sakė, I bet on myself. Ir nesutiko su jokiais iš ankstiniais. Su labai dideliu koeficientu. Tai ir labai, labai didelė rizika jo. Ir Freddy tikrai išlošė ir labai džiaugiuosi dėl Steady Freddy. Tai yra vienas iš tokių simpatiškiausių žaidėjų. Aš nežinau... Drake antrininką. Nu, čia nėra ypatingai simpatijų man nekelia šitas faktas, bet tai yra... Velnės, dabar net išmušė iš galvos Drake'as prieš akis stovi. Ką aš čia dabar norėjau sakyti? Į ką panašus norėjau sakyti? Ne, nenorėjau sakyti, į ką panašus. Norėjau sakyti, kad jis yra vienas iš tų krepšininkų, kur tu labai retai sutiksi ką nors, kas sakytų, blemba, negaliu pakęsti Freddy Van Vlieto. Mhm. Nėra už ką heitinti. Didžiausia, sakykim, tokio neapykantos neturėjimo žvaigždė NBA lygoje, mano manimu, yra Klay Thompsonas. Nėra žmogaus, kuris sakytų, kad, no, man, fuck Klay Thompson, nieks. Tai, arba... Nebent irgi, kur buvo atsiminę, antrininkas YouTube'e, kur ėjo po Kalifornijai, ten kažkur persirengęs aprangą, identiškai atrodos, net rungtynėse buvo pasirodęs žmogus, kuris atrodo visiškai kaip Klay, nebent jis pridirbo kažką, ir kai kurie žmonės jau nekenčia. Ne, Rokas Jokubaitis. Visiškai Babajevas Amerikos. Tai va. Tai žodžiu, sakau, labai džiaugiuosi dėl Freddy ir ta komanda. Sakai byranti, bet aš nežinau, kiek labai jie susilpnėjo, kadangi Aaronas Bainsas ten jiems tiks puikiai, jeigu tu turėjai Ibaka ir Gasolį, kurie, vat, tai tu turi tokį faktiškai sujungtą į vieną variantą. Tiesa, su kitais centrais galbūt sunkiau Bušė. Alex Lenos. Labai daug tikėjausi iš Bušė, bet kol kas iki sezoninėse atrodo, kad ne.
Aleksas Lenas Atlantui, beje, turėjo labai neblogą sezoną pernai, bet matysim, kaip jam seksis Toronte. Dar vienas penktas šaukimas iš rytų Europos. Tad su tokiais Torontas moka dirbti, kaip esam įsitikinę Jono žaidimo tenai metu. Ir nemanau, kad jie byra iki tie, kad jie, pavyzdžiui, nežaistų atkrintamosiose. Ne, jie tikrai bus atkrintamosiose ir bus ta kibi ir tokia erzinanti, užknisanti komanda, prieš kurią niekas nenorės žaisti. Jau aptartas Bogdanas Bogdanovičius, kur viena koja lyg ir baksuose, bet nutupė Vanagas Atlantoje, tai 4 metai 72 milijonai, irgi toks šalia Jango, labai gerai pataikinti komandą, panašu, gali būti. Jo, pridėkim dar Galinarį, kuris beje kyla nuo suolo bent jau kol kas, kaip ir Bogdanovičius, abu du šitie žaidėjai yra ne starto penketuko krepšininkai, bet veikiausiai finišo penketuko žaidėjai, jeigu tai bus situacija, kur tau reikės rinkti taškus. Hawks panašu, kad nusprendė, jog velniai nematė gynybos. Mes žaisim kiekvienas rungtynės taip, kad laimėtumėm 105. Ir šalia Trae Youngo, irgi kiek teko žiūrėti iki sezoninių rungtynių, tiek pats Trae Youngas atrodo, kad nu, yra visiškai ekstazija, kad yra žmonės, kurie aš galiu numest galiu kamulį, ir jie pataikys, ir jie tikrai beveik pataikys. Ir tuo pačiu ir tas pats Galinari, keli buvo perdavimai pastarosiuose su Orlando rungtynėse, kur tu matai, kad jis net stulpteli truputėlį iš to, kad oh, tu rūpki, koks geras, kaip pamatė per akimirką ten per, kur įstrižai užsukta kamulį prakišti, kad po krepšių surastų tave. Na, žodžiu, Atlanta bus ta komanda, kurią bent jau sezono pradžioj, ir manau, kad ne tik pradžioj, yra, jav yra tas terminas League Pass Darlings, tai yra ta komanda, kur, jeigu tu vat įsijungi League Pass, gali žiūrėti bet ką ir galvoji, kol mano komanda žais, tol galiu pažiūrėti kažką kito, o, Atlanta. Tai vat, žodžiu, bus viena iš tų komandų, kurios publika sulauks daug dėmesio ir manau, kad pelnytai. Taip, o Bogdanovičius suma tikrai nebloga, manau, kad atitinkanti jo galimybės, tai nėra pirmo ryškumo superžvaigždė, bet tai yra stiprus starto penketo žaidėjas, plus, ką jisai turi, jis yra visiško žudiko mentaliteto krepšininkas, jeigu tau reikia lemiamo metimo, Bogdanovičius ne tik, kad neišsigas to metimo, bet jis norės to metimo ir jis dar sukurs kažką teatrališko toj situacijoje, dar net pasirinkdamas kokį sudėtingesnį kelią. Tad iš tos pusės jis irgi bus labai naudingas komandai ir jo, pritariu, kad tai buvo tikrai geras žingsnis. O dabar apie tragiškesnius truputėlį, tai turbūt nenustebinsiu pasakydamas vieną su Gordonu Haywardu 4 metai 120 milijonų. Ar tu dar taip išvelgi kažkokių... Matai, kas yra Šarlotėje, nu, niekas neįsi Šarlotėje. Jeigu tu turi nėra galimybę, jam ką daryti, neiš gerą jeigu galima. Tu turi galimybę pasimti nu, vat, NBA lygio, starto penketo lygio, dar čia plus... Jeigu su sveikata viskas gerai, gal netgi visų žvaigždžių rungtynių lygą žaidėja, kad jeigu yra labai trapus, kaip taip, ir jo sveikata. Matai, Bostone irgi, tu negali sakyti apie Gordoną Haywardą, kad jis yra vat, tas traumų maišas žaidėjas. Tai nėra žmogus, kuriam, pavyzdžiui, suvaryti keliai ir jisai kiekvienais metais nu, vėl ir vėl turi tas pačias problemas. Jo dauguma problemų Bostone buvo tos freak injuries, freak accidents, tiesiog nu, avarijos, kurių tu negalėjai nuspėti. Kaip Arnas Butkevičiui, pirštai visokie. Tas kritimas pirmose rungtynėse, žaidžiant už Bosną, kur lūžo koja, kraupiai visiškai, nu, kur tu tokio nenuspėsi. Taip. Ir dabar, pavyzdžiui, ar jisai turi kažkokio pavojaus, kad tasai lūžys jam atsinaujins, aš nemanau. Džiolius turėjo tokią pačią traumą ir taip, atsigavo. Ir va, ir nieko apie tos kojos lūžį mes nieko negirdim. Ir daugiau Haywardo traumų taip pat buvo, kaip pamenu, ar riešo lūžys, ar kažkas, bet ta prasme, kad tai nėra ta situacija, kur būtent kur tau nuolat su achilu problemos arba nuolat su keliais problemos. Jeigu, na, tiesiog jam tai reikia geresnės sėkmės Šarlotėje, kad jisai galėtų sužaisti iš tų šio sezono atveju 72, na, nežinau, 60 bent jau rungtynių. Ir tuo pačiu tai yra patyręs žaidėjas, gerai skirstantis kamulius žaidėjas, kas yra pakankamai neįvertinta jo žaidimo savybė. Ir Šarlotėj, nu, kas iš to, kad tu turi daug pinigų? Tu su jais gali nebent prisiimti blogus kontraktus ir gauti už tai kažkokius ateities šaukimų bonusus. Arba tu gali, va, štai tokiu būdu pasimti bent vieną kažkiek konkurencingesnį krepšininką, kad ta komanda, na, bent jau nebūtų pačioj turnyro lentelės apačioj. Plius jie pernai liko prie pat burbulo ribos ir iš rytų buvo 9 komandos
su Vašingtonu Wizards, jeigu aš teisingai atsiminu, ir Charlotte buvo 10. Taip, kad jie visai, visai netoli to buvo, kad žaistų atkrintamosiuose pernai. Šiais metais, žinoma, rytai sustiprėjo ir sustiprėjo gerokai. Ir vis viena, manau, kad na, aš neįrašyčiau šito kontrakto prie tragiškiausių sprendimų šio tarp sezono metu. Ir antras pas mane sąraše, tai Malikas Beasley. 4 metai, 60 milijonų. Matau, kad tu žiūrėjai į sumas būtent, kad kas permokė dar tavo akimis. Ir skaičiau apie tai, kad žada tokį duetą aikštelę kaip Rubio ir D'Angelo Russell, kuris stums į antrą poziciją. Taip. Edvardas irgi kaip ir turi minučių. Edvardas irgi toj pozicijoje. Ir dar čia trečias shooting guardas. Nesakau, kad pagalėliškumą trečias, bet trečias, kuris turi duoti vertės ir jam duodama 60 milijonų. Jis bent jau kol kas žaidžia starto penkitą iki sezoninėse, bet plus dar buvo su jo istorija, jis šio, net nežinau dabar jau tarp sezono ar sezono metu, bet nu, pakankamai neseniai, prieš gal porą mėnesių, Minneapolyje buvo, na žodžiu, turėjo problemų su teisėsauga, nes ten kažkas privažiavo ar ten vos neįvažiavo į kažkokią jo privačią teritoriją, jisai išėjo su šaunamuoju ginklu, prie kažkokios porelės, kuri buvo mašinoje aiškinti, kad ką jūs čia darot. Tada kažkaip jie iškvietė policiją, atvažiavo, rado tą šaunamą į ginklą, rado ten kažkiek marihuanos pasinamėje ir, žodžiu, ten iki teisminiai procesai vyksta ir panašiai. Tikras Malikas. Jo, primalė Malikas, bet iš tos pusės, nu, Timberwolves, manau, kad žengia tą žingsnį ir tam, kad parodytų, jog palaiko žaidėją, jo, pasitiki žaidėjų, kad, tarkim, organizacijos reputacija vis viena yra dalykas, kurio, na, dėl kurio tu negali taupyti. Ir jeigu, pavyzdžiui, jeigu, tarkim, Malikui Beasley būtų kažkas atsitikė ir mes viskas spiriam į laukant pro duris, dar net nepaaiškėjus, kaip ten iš tiesų buvo, galbūt jį vėliau išteisina ir tu tiesiog taip išeina, kad permetai žaidėją tada, kai jam buvo sunku. Bet kuriam kitam žaidėjui, žiūrint tada į tavo organizaciją, atrodo, bet jeigu man kažkas bus negerai, jie su manim pasielgs kaip su Beasley. Ir šitoj situacijoje yra priešingai, tu parodai, kad mes kaip organizacija, netgi tada, jeigu tau bus sunku, mes pasitikim savo žaidėjais, mes esam viena vientisa šeima ir visa kita, ir visos tos klišinės frazės. Tad iš šitos pusės taip pat aš pateisinu tą įmą. Su Minnesota apskritai yra labai sunku, nes jie ką tik tai gavo pirmą šaukimą ir mano manimu, kitais metais jie vėl turės geriausias galimybės pirmam šaukimui. Jie bus blogiausia komanda vakarų konferencijoje, Oklahoma bus geresnė komanda negu Minnesota, mano manimu. Minnesota iškovos mažiau pergalių negu Thunder ir iškovos apskritai jų mažiausiai vakarų konferencijoje. Ir tas sudėties sukomplektavimas irgi yra netobulas ir kaip ten netinka tie žaidėjai vieni prie kitų ir visa kita. Ir manau, kad jie atliks kažkiek tai mainų, galbūt ir tas pats Beasley dar kito sezono nesulauks Minnesota, galbūt ir Ryan Saundersas nesulauks kito sezono Minnesota, bet tai yra įmanoma faktiškai tik tai tuo atveju, jeigu klubas bus parduotas, nes jų savininkas Glenas Tayloras ieško, kam parduot komandą, o jisai yra pats iš Minnesotos valstijos, vyriausias treneris Ryanas Saundersas yra iš Minnesotos valstijos ir jo tėvas amžinatilsį Flipas Saundersas, Minnesotos krepšinio viena iš ikonų ir faktiškai tam, kad jaunasis Saundersas būtų atleistas, turi pasikeisti savininkai, kadangi jų akise jis yra testinumas, va, vietinė ikona ir panašiai, nors rezultatai, netgi ir iki sezoninėse rungtynėse, vakar žiūrėjau, kaip jis žaidė su Memphis, ten yra chaosas, ne komanda ir labai labai, man labai liūdna, kadangi man nuo vaikystės Timberwolves logo buvo vienas gražiausių NBA lygoje, todėl man jie visada buvo kažkaip prie širdies ir šiais metais bijau, kad jokio džiaugsmo jie taip pat neatneš. Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.